Neseniai tapai Udmo čempionu. Kaip tu moki paskirsti savo energiją? Kaip tu moki pamatyti, kada tau reiks smūgiuoti ir kada tau reiks pataikyti? Tos emocijos visos teina po to realiai. Kaip apskritai vertini Dominiką kaip kovotoją? Išauks iš tikro iš jo kažkas gero, nes jis kaip kovotojas nėra blogas, jis geras kovotojas. Užtenka to, kad jį būsi nedasiruošęs ir tau atrodys, kad nedasiruošęs. Tu nusiteiki jau, bus blogai, žinai. Labai blogas nusiteikimas, reikia nusiteikti, kad bus gerai, žinai. Kad gerai praleisi laiką, jeigu prieš tai nelaimėsi to karo, nelaimėsi ir prieš kitą. Ar turi merginą? Komplikuota situacija. Ai, tai tu šiandien treniruoti eisi, o taigi planavomės kur ten važiuoti, Drusininkus į filmą, tai turėjom eiti, žinai. Padarysi vieną klaidą ant galvos, žinai, leisi lipti, viskas atė. Yra, kuris visai toks visai nieko. Kuris čia? Nu, pats geriausias. Ar tai nebūsi tas Godos problemos pats geriausias, Mindaugai? BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jūsų pripažinimas mums didelis įvertinimas. Kartu ir dar didesnis įsipareigojimas jūsų geram skoniui. Wolfas Engelman. Gerai jaustis yra kelionė. Mėgaukis kiekvienu jo žingsniu kartu su Epitome. Unikalus kompleksas jūsų grožiai. Epitome Beauty Marine Collagen sudėtyje turintis didelę dozę aktyviųjų komponentų tik gintarinėje ir Norfos vaistinėse. Čia Rolexas pasitieka šiandien dabar? Ne, čia yra naunėjimas. Bet atrodo kaip... Puotagaras. Bet yra puguetas toksai. Jo. Ir labai panašus stilis jo. Jau ir daug kas įrašė, man kažkas komentarus pamatė, ar jis čia pozuoja, to laikrodžio už kiam štukų, žinai. Grinai, nu, tipo, nežino, kad čia kita firma. Bet tik panašiai atrodo. Nes panašiai atrodo, jo, stilius toksai. Stilistika paimta. Taip, taip, taip. Gerai, gerai, turi skonį laikroduką, mala. Ir tipo, sako, žinai, čia su feiku jisai tenais. Nu, ne. Kas aš? Nu, už kiam štukų nepirku tą laikrodžių. O norėtum turėti šiaip galimybę ten už 10 gabalų ją nuspirt laikrodžių? Tai, aš norėčiau. Labai gražus man, jis labai patiko, dėl to ir ieškojau panašumų, žinai. Ai, AP stilistikos, kad būtų? Jo, nu, grinai, va, apžiūrėjau, žiūrėjau laikrodžių ir to yra ta firma, stilistika panašiai. Klausyk, tai kiek iš kovos galima iš gauti pinigų taip, kad jau gyventum, kaip sakant, gerą gyvenimą? Įmanoma iš kovotojo kelio tik tai užsidirbti? Šiais laikais jau dabar įmanoma realiai, nes ir kiek Lietuvoje yra tos žinai, perspektyvos, tai kažkas moka pasidaryti, kažkas nemoka, bet irgi eina tas, va, tas pats per reklamas, per populiarumą. Papildomai vis tiek turi. Papildomai žinai, taip. Žinai, kaip aš sakau, kaip nu, žinai, mokytoja, jinai, sakykime taip, pamoko vaikus dienos metu, žinai, gauna ten savo atlyginimą, tarkim, kuris ir jai priklauso, ar ne, bet vis tiek būna mokytojų, kurios nori daugiau, tai ten, sakykime, papildomai visokius pasiema ir panašiai. Tai tu kaip kovotojas negali vieną tik tai atsipūsti, žinai, sėdėti ten jachtoj ir žinai, kaip, nu, su, ne, tai dabar Magregoris, čia nėra tikrai tiek biudžeto ir nėra tiek pinigų, žinai, kad turi užsiimti vis tiek treniruotėm, ne, kažkokia tai papildoma veikla. Taip, taip, taip. Tai jo, dasideda, aišku, prie mūsų kovų dasideda remėjai. Remėjai, po to reklamą kažkokią. O noriai remia, tarkim, kas dažniausiai remia jūs prekės ženklas, kuriam tu, tipo, žinai, imponuoja jisai tau, ar, sakykim, tiesiog draugelis, kuris sako, jisai, turi tokią gerą ten išsraiktų, žinai, cecho, remsim tave. Šiaip jo, iš tikrųjų, belekas. Nu, yra daug irgi tų draugelių pažįstamų, žinai, kur atsiranda. Tai tokie ten ir remėjai. Dažniausiai, jeigu reklamą nori pasidaryti kartu bendradarbiauji, tai, žinai, kaip sutrūgai, ten daug ten pinigų. Nu, kiek gali ten biudžetas jo irgi, bet realiai susirandi tuos remėjus, su kurio bendradarbiauju, aš turiu labai gerus tokius draugus remėjus, Fit Factorius kirpyklą, ja. Kur pastoji mane remia. Ir šiaip... pinigais? Ar tiesiog taip, apkirpo to pasiūrėjus? Ne, pinigais irgi. Pinigais o, irgi geras. Tai jie gal eina, pavyzdžiui, treniruotis, patys prijaučia šitam sportui? Kažkaip jo, prijaučia tam sportui. Nėra, kad ten labai treniruotusi, bet va, patinka tas sportas. Dabar žmonėm patinka tas sportas. Nu, žinai, toks gladiatorių kovas šio laikiškos, pavadinkim taip, su tam tikrom taisyklėm. Šiaip... Jo, ir tie žmonės, visai tie sportininkai, nėra ten tie marozai atidaužyti. A, visai, kur taip apikti tokie, nu, ne, kur. Nu jo, yra daug sportsmenybių, sportiškumo. Šiaip pristatysiu trumpai, Mindaugas yra dabar jau Utma, jų atėmėjai reikia, ne, sakyt, Utmos čempionas. Ir taip pat tu esi, žinau, kad ir Europos MMA čempionas, ne? Ne, MMA aš nesportavau. O, palauk, Muay Thai. Muay Thai, Muay Thai. Muay Thai, taip. Ar yra dar kažkokių titulų, kuriuos tu norėtum pasiimti ir yra tavo tikslai dar?
Kol kas titulų būtent konkrečių tai neturiu. Nu, visiškai, aš dabar kovoju timėjų organizaciją, aš turiu jos titulą. Ir kol kas nekovoju kitoj užsienio organizacijoje ar kažkur, tai tiesiog negaliu ir net svajot apie tą titulą, žinai. Kažkui, jeigu pradėsiu kovoti kitoj organizacijoje, tai jo, norėsiu tikrai. Žiūrėjau aš tavo kovą, iš tikrųjų, labai man patiko. Aš paskui mes kitą dieną su Bernais aptarnėjom, kad buvo klausimas, žinai, nu buvo labai lygi kova. Ir klausimas, tipo, ar tikrai ten, nu, žinai, ten ir teisėjai, kaip čia, supranti, mes, aš nesu, tam, nesu kovų sporte, esu tik tai kaip žiūrovas ir kartais kaip žiūrovių gali atrodyti vienaip, teisėjai nusprendžia kitaip, visiškai, visiškai palaikau tavo pergalę ir su to tave labai sveikinu. Bet norėsiu būtinai prieiti prie tos kovos, žinai, ir paskutiniosios tavo ir pasiklausti, kaip ten viskas vyko ir kaip vyko tavo akimis, kas vyksta organizacijoje. Bet prieš tai dar šiek tiek įvažiuosim ir apie tave. Žiūrėk, žinau, kad tu ruošiesi dabar dar vienai kovai, ne? Tai pastai čia ką, vanden, aš to siūlau čia, kavos arba atstą, ne? Ne, vandenukas, pastai, griežtos grafikas? Jau? Ne, griežto tokio būtent nėra, iš tikrųjų, kavos išgėriu važiuojant pastai. Ne. Tai jau, o vanduo geriausias gėrimas, aš nelabai mėgėjęs limonadų. Šaunuolis, alkoholį vartoji? Vartoju. Saikingai galima, aš tikrai nieko prieš. Būna, kad taip. O pasidarai tas, kaip sako, žinai, kai kovotojas, žiūrėk, įsigirdit, šitas, ble, pas mūsų muitaišikas, ten jų atimėjai, neduokit jam gerčia, išpys. Šitas daužyt spintas pradeda, žinai, koksai esi, kai... Da, nebūna tokių dalykų, aš ramus, ramus žmogus. Katinas pasidarai toksai, kur, tai buvo su draugelis, taip, ar tos, kur, seniukai čia dabar pradedi ten rodyt visiems, ką moki, žinai. Ne, iš tikrųjų, aš beveik toks pat išlieku, beveik toks pat, ten, na, aišku, žinai, daugiau gal nuotaika geresnė, kalbi kažką daugiau, bet visiškai toksai pat ir... Tikrai ten baltų arklių nešokų ir gal tiesiog net nedasleidžiu, žinai, kad gal tiek prisigertų. Jis saikingai, žinai. Šaunuolis, gerai. Pasako Eimantas Stanionis irgi, kuris visą laiką pasiruošęs, įlipa į ringą, žinai, ir sako, jisai, kaip pavadinkim taip, kaip, aš nežinau, kaip aš į sceną renginius vesti, atsigauna, bam, žinai, čia jaučiuosi čia vietoj, ten, kur turiu, žinai, susijungia, pavadinkim taip, su ringu, žinai, ir yra pasiruošęs kovai. Kas ta, kokie pojūčiai tave aplanko, kai tu užlipi ant scenos jau? Jau ant ringo atsiprašau. Labai įdomi, iš tikrųjų, tai man tai labai įdomi. Toksai, aš apie nieką realiai negalvoju prieš kovą, jau kai reikia lipti ringą, apie nieką, net apie pačią kovą, turbūt negalvoju. Net nežinau, net negaliu nupasakot, kas, žinai, galvoju, iš tikrųjų yra. Tai zen kažkoks toksai, ne? Toksai, jo, va, visiškai save nusiteiki, žinai, kad būtum geriausiai formai, geriausiai nuotaikoje, geriausiai nusiteikime ir viskas. O tos emocijos visos teina po to realiai. Po kovos jau baigėsi kova, žinai, toks atsipalaidavimas, žinai, kaip viskas nukrenta, atrodo, akmonus ir įdena. Ir tada tai jau prasideda, va, kaifa, žinai. Mėgavimas. Jo. Klausimas toksai, eriketekas, erikietis, žodžiu. Nuo kelių metų pradėjai sportuoti? Gyvenau užmesti, kaimukį, ten atėjo. Kauno apskritį kažkur tai? Jo, jo. Kauno apskritį, bet nu ten gal, žinai, aš nežinau, kiek Kauno 15 km, 16. Ir mokykloj buvo atėjo karatė treneris vesti, kaip ten burelis skaitosi, žinai, treniruotės kažkojas. Ir tą karatė nuėjau, nes ten nelabai buvo kur daugiau, ką futbolas nepatikdavo man, ką šį kartą pamėtėjau, nuėjau karatė. Pradėjau sportuoti karatė klubas susidarė, trukėlis sako, varom į titaną, aš norėjau boksuotis labai. Man boksas kažkaip į boksą, bet prikalbino į tą muitai nuėti ir pasilikau aš. Tai titanas, aš kaip suprantu, o kito metų buvo tada, kai tu atėjai? 15 metų. Titanas rimčiausias Kauno sporto, tapsia, boksavimuose, kaip čia, visų sportinių kovų? Kaip bokso muitai klubas. Rimčiausias, ne? Rimčiausias. Tuo metu tai iš viso ten buvo, nu jau, top, nes, ten visi buvo geriausi. Nu jo, aš atsimenu, kad ten kečiau, nu ir... Palauk, ir ne, dabar išsiskirsite, ne, savo visokį klubus ten atsidarė. Jo, prasimėtė, čia buvo toksai lūžis. Papasakau truputėlį, koks yra jausmas jaunam 15 metų vyrukui, žinai, ateiti ten, kur yra daug profų, nes kartais atrodo, žinai, kaip būna atvarai, kur naujokas tipo profai vis tiek nori patikrinti, pabandyti, pažiūrėti, turi kažkokį savo, ne tai kad statusą, bet parodyti savo kažkokią tai jėgą, žinai, psichologinį ir fizinį ištvermę. Kaip viskas ten atrodė, kaip atėjai? Man tai viskas buvo labai gerai, iš tikrųjų, aš atėjau, an vis tiek atėjau į jaunimo grupę, yra, žinai, profų grupė ir jaunimo grupė, aš pataikiau tą jaunimo grupę. Ir labai gerai, iš tikrųjų, buvau sportavęs karate,
tą spaudimą atlaikiau, viskas man ten patiko, susibendravau po to su tais klubiečiais ir viskas buvo gerai, bet būdavo iš tikro, kas ir nepritapdavo, žinai, tenais. Aš jau pas būdavo tam rate, va, mūsų šaika, tie, kurie jau sportuojantis gan gerai, ateina naujokas, tai prametam, žinai, viens po kito, patikrinam, čia būdavo ta pirma. Ką reiškia, prametam, patikrinam, papasakau? Nu, spaudimą duoti. Jo, ar psichologinį? Per sparingą, duoti spaudimo, normaliai ten nedaugžai, žinai. Ir arba ateina kita trefkė, arba ne, tai man tam būdavo. O kodėl reikia taip daryti? Atvirkščiai atrodo? Anksčiau būdavo, tiesiog... Mada tokia, nu, ne? Nu ką, nu, tiesiog negali paaiškinti, kodėl. Tave stipriai užspausdavo? Būtent, tai, ne, čia žinai, kas kaip sugeba atlaikyti. Jo. Jeigu tu leisi, tai tai užspaus, bet jeigu ne, tai niekas tai ir nespaus, žinai. Tai tu jau kietas buvai tada jau kaip... Nu jau tada buvau jau sportavęs vis tiek. O žiūrėk, tas kartais sportas neišsiverždavo gatvėse, žinai, kai tau 15 metų, hormonų audros vadinamos tos, žinai, eini kiečiausias rajone, ten, žinai, ir kažkas netaip kažką pasakė, padarė dar kažką ir nebe, kaip čia jau, nebe žodžio kumščiai eidavo į trasą. Aš niekada ir nesijaučiau kiečiausias, tai. Ne, nu, žiūrėk, ne ta prasme, galintis pastovėti už save, pavadinkim taip, žinai, panaudodavai tą galią? Ne, žinok, nepanaudodavai. Ne? Ne, tikrai ne. Nebuvo toks. Man, žinok, nereikdavo. Aš ramus būdavau, dar tiek protaudavau, ten, nu, tol, ko nebūdavo man ten realiai eiti ir daužyti, žinai, su kažkom. Aš rajone iš vis labai mažai laiko praleidęs, kad ten trintis kažkur tais pas mane buvo. Aš sakau, kai pradėjau sportuoti, pas mane buvo mokykla, sportas ir namai, žinai. Man to ir patiko, nu, man tai patiko, žinai, gyventi. Buvo geras režimas, geras. Disciplina tokia buvo. Tai lovo, žodžiu, pasiklodavo nuo vaikystės, ne reiškia? Nu, iš tų žmonių tu esi. Jo, jo. Nu, labai gražu. Gerai. Klausyk, Little Liar klausė tavęs. Labas, Mindaugai. Primink mokyklos savo laikus. Ar tuo metu jau galvoji apie kovas? Linkėjimai klasiokė Simona. Ačiū už linkėjimus, siunčiu atgal Simonai. Galvojau tuo metu jau. Neatsimeni kažkokių, tai, pavyzdžiui, svajonių, kurios išsipildė? Kartais būna, žinai... Atsimenu. Galiu iš karto pasakyti, jo. Aš kaip pradėjau eiti į mokyklą. Čia buvo, jinai iš mano kitos mokyklos, jau čia Kaune, kai mokiausi, ne tenais. Tai svajojau kovoti, MMA Bushido, ten tam, žinai, Siemens arenoj. Jau ten buvo top lygis, nu, žinai, kai jaunas buvau. Čia kai King of Kings būtų? King of Kings, taip, taip. Mhm. Ir va taip vieną dieną įmetė, žinai, mane tenais dalyvauti. Mokyklai mokiausi, jau tada pamatė šaiką, jau tada, žinai, ir klasiokai ten pamatė kiti. O, sako, dalyvausiu ten King of Kings, tipo. Nebijai? Kokie buvo nu, klausimai? Šustrai ten, nu, nieko, jokių klausimų, bet toks iš karto, kur jau taip žiūri, žinai, ir galvoja, o, jau gerai, jau čia yra gerai, čia jau lygis, žinai. Jo. Nes tada tikrai buvo lygis tenais kovoti. Ar tu už tą pasirodymą gavai kažkokią atlygį, ar tai buvo tiesiog toksai... Dabar neprisimenu, ar už pirmą kovą, nes ten buvo atidaromoji kova, man buvo 17 metų, kai aš ten kovau, nes tai profai tik nuo 18, žinai, prisideda. Tai aš neprisimenu, ar pirmą kovą aš gavau kažkiek, gali būt, kad gavau, bet ten buvo gal 100-105 eurų. Simboliškai žodžiu, ne? Visiškai. Bet neatsimeni, kad išleistum kažkur pinigus, taip, taupysiu čia dabar, arba ten tiesiog prasklaidysiu tam Vilniui, davai, hebra, ar žinai, ar ten, nu, tipo, labai gerai, čia nustiūsit nuo jas piršinės ar aprangą ten, žinai, kažką. Ne, visiškai nebuvo. Ne. Aš šiaip gan taupus tada buvau ir turėjau tų pinigų ir, tai žinai, 105 eurų, tai va toks. Smagu gau, žinai, bet nebuvo tas kažkas, kad vausiu. Ne game changers. Ne game changers. Gerai, klausyk, kada supratai iš viso, kad būsi jau profesionalus kovotojas? Ar buvo tavo, sakykim, 15 metų nuėjusi titaną, ar buvo kažkoks momentas, kai tu... Žinai, dėl ko klausiu. Pavyzdžiui, įsivaizduok, yra tėvai, kurie turi, tarkim, vaikus, kurie sportuoja. Bet kokį sportą, tame tarpe ir kovas, ar ne? Ir aš dažnai, pavyzdžiui, būna girdžiu jau iš profesionalių ir sportininkų. Įvykusių tokių suaugusių, sako, buvo momentai gyvenime, kai aš norėjau viską mesti, žinai, viską pabaigti, viską mesti ir, pavyzdžiui, ten tėvai arba ar koks treneris geras truputį paspaudė, pasakė kažkokio tai fainus moralinius dalykus, dėl ko aš tiesiau. Ir ar buvo pas tai kažkoks tai lūžis, kai tu norėjai viską mesti arba atviršiai supratai, kad viskas čia tavo gyvenimas? Labai, labai geras klausimas, nes pat dabar prisiminiau tokį variantą, aš dar karatė sportavau. Buvo tas lūžis mano pirmas, nu, vaikas, aš nežinau, 13 gal metų. Ir pradėjau žaidimą Lineage per kompą. Nu, žiauri, aš ten užsinau, laifinau tą Lineage, tas karatė, nebeįdomu man. Iš tikro buvo kažkaip jau, žinai, taip pasidarė nebeįdomu. Ir iš tikro mane mama veždavo.
ei, važiuok į tą treniruotę, važiuok ir išveždo. Čia buvo tas lūžis, nu, aš nežinau, mėnesių tarpai, žinai, kai vėl aš pagavau tą sportą, bet jo, buvo, aš nežinau, jeigu būtų manęs nevežę, gal būčiau vis tiek sportavęs, žinai, po to, bet buvo tikrai, kad jau nebenorėjau visiškai, man nebuvo nebeįdomu tas pirmas vaikystės lūžis. O po to buvo dar vienas lūžis jau Muay Thai kickbokse, kai gavau traumą. Nusiplėšiau raiščius kojos, ten karantinai prasidėjo, su panai įsiskyriau ir toksai, viskas galvoju, į vieną. Viskas į vieną ir toksai, galvoju, sportuosiu dėl savęs, bet tikrai nekovosiu. Užtenka, žinai, jau. Ką pradėjau vėl sportuoti, galiu duoti galvą kažkam ir toks galvoju, tai ką, gal dar sudalyvausi kažkur, tai žinai, kartelį ir vėl pradėjau dalyvauti. Dabar nesigailim? Ne, nesigailiu. Iš tikrųjų, man dabar labai įdomu, aš džiaugiuosi, kur esu ir tiesiog laukiu iššūkių naujų. Šiai dienai, kiek tu esi suturėjęs, esi kovų jau ringę? Mhm. Turėjęs aplamai sudėjus mėgėjų ir profesionalų, tai ten kokį 100 virš tų kovų, tikrai bus 100 kovų. O profesionalų tikslaus skaičio nepasakysiu, bet apie 30 kovų. Kas kiekvieną kartą sunkiausia, einant į kovą, ruošiantis kovai, pavyzdžiui? Dėčiau procentai 70% psichologija ir 30% pasiruošimas fizinis, nes tu gali nesiruošęs, prilaikantis viską ir aš turiu šaltų protų labai gerai sukovoti. Žinai, kaip tu moki paskirsti savo energiją, kaip tu moki pamatyti, kada tau reikia smūgiuoti ir kada tau reikia pataikyti. Tai labai daug psichologija žaidžia. Geras, okei. Okay. O buvo tokio kovų, kur tu bijai? Yra buvo gyvenime. Ir yra buvo, kada susidėgiau. Labai mažas procentas buvo gal 2-3 kovas. Psichologiškai sudėgiau. Būna kovotai sudėga psichologiškai, neatlaiko to spaudimo. Dėmesio turi mini viso ar pasiruošimo kažkokio spaudimo? Tiesiog gal net nedėmesio, bet to kovos spaudimo, kad tau reikės eit kovoti. Ir atsiranda tada pralaimėjimo baimė, savim nepasitikė. Ir išeini, parodai mažiau negu pusę, ką gali, žinai. Tai yra tikrai buvo. Dėl ko tas atsiranda, kaip tu manai, baimės visokios, pavyzdžiui, savim nepasitikėjimas? Iš pasiruošimo. Gali būt, pavyzdžiui, užtenka to, kad jį būsi nedasiruošęs ir tau atrodys, kad nedasiruošęs. Tu nusiteiki jau. Bus blogai, žinai. Labai blogas nusiteikimas. Reikia nusiteikti, kad bus gerai. Žinai. Kad gerai praleisi laiką. Man patinka, kad tu sėdi, jis sėdi, mindė. Toliau skraido kojas, pasiruošęs, jisai... Aš pasiruošęs, iš tikrųjų, aš pasiruošęs. Matau, tai dėl to ir nesiartin labai. Jo, dėl psichologijos, tęsiant, tai iš tikrųjų, aš kiek prisimenu, aš jaunas būdavo varžybos, kovas, aš labai jaudindaus, būdavo iš tų, kur tikrai jaudindaus, bet man išeidavo, tai va, jis manevruo dažniausiai. Tai aš būdavo namuose, nedirbdavau su savim, atsistodavau prieš veidrodinai, žiūri į save ir tu kalbės, žinai, su savim. Tu geriausias, žinai, tu geriausias būsi, tu gerai pasirodysi. Turės neurolingvistinis programavimas kažkas. Nu, realiai, tu turi savo įsiprogramuot, tu turi savo įsiteikti, žinai, kaip yra tie geri melagiai, tie, kurie tiki savo melagystėm, nu, tai tu turi tikėti savo jėgom, žinai, nes kitaip, nu, jeigu prieš tai nelaimėsi to karo, nelaimėsi ir prieš kitą. Yra tikrai buvo, kad va, po pirmo raundo grįžti. Ir toks hype'as nukrenta visiškai, atrodo, gaunu taškais, nežinau, kaip ištemsiu, žinai, dar tos raundus. Ir viskas, šakės, nu, jau realiai tada tu pralaimėjęs kovai, žinai. Taip, pats pasidavėjai. Nu, jeigu tu išėsi, užsidegsi ir galvosi, bus kaip bus, bet atiduosiu mak, žinai, tai yra tau dar šansų kažkokių tais. O turėsi kažkokią, kur atsisėdi, pavyzdžiui, tarkim, ten minutės per traukėlę, ne, atsisėdi, galvoji, okei, okay, savo meluot gali toliau, okei, okay, viskas čia gerai, tu nesparink, seniukai. Rankas aukščiau, laikyk, nu, savo kažką kartoji, ar tik klausai, ką treneris sako? Ne, savo nekartoju, iš tikrųjų, ten labai trumpai tą minutę, ten taip atrodo, bet va, tik ateini, jau žiūri, eit reikia. Treneris kažką kalba, kažkas sustringa, kažkas nežinai. Ir būna labai įvairiai, labai įdomiai, kartais tu girdi, kartais nieko negirdi. Irgi, bet... pagal nuotaiką turbūt, pagal kažką, nu, būna, kartais girdi. Adrenalinas čia, man atrodo, dažniausiai, kaip jo veikia, turbūt, o, gali blokuoti. Tiek per tą minutę, tai ką tau reikia padaryti, ar tau reikia biškį nuimt krūvį, ar tau reikia kaip tik pradės spausti. Jeigu reikia pradės spausti, jo, nu, tu jau sakai savo, viskas, eik, nėra kito kelio, žinai, eik ir viskas. Simona Markevičienė klausė tavęs, kovos yra sunkus dalykas, kas tave labiausiai motyvuoja? Man turbūt patinka tiesiog, susideda daug dalykų, patinka kažką įrodyti, žinai, pačiam savo, kitiem kažką įrodyti, pasirodyti iš tikro, dabar jau aišku, kad ir žmonėm patinka mano pasirodymas,
Tai tas irgi motyvuoja iš tikro, kad nu, tu gal neveltui žinai vis dėl to darai. Jeigu žmonės žiūri, žmonėm patinka, kodėl ne, kiekvienas turi gal savo tą kažkokią, žinai, pareigą šiam pasaulį. Tai mano yra sportas. Žmonės dažnai susiduria su momentais, kai, tarkim, ten sunku, nenoriu, ir tau ypatinga, aš įsivaizduoju, kai būna ten pasiruošimas, tarkim, po dvi treniruotės, sunkios, jėga, ten ištvermė ir panašiai, atrodo, kad, žinai, pavyzdžiui, aš ten, kai pradėjau tik, tai, tarkim, sportuoti vieną sportą, ko, blėt, ką aš darau, 12 priežasčių susigalvodavau nevaryti, gal aš susirgau, gal daug darbo reikia, gal, žinai, aš tingiu, vitaminą, biškį neišsimegau, tai nevarysiu, rytoj nuvarysiu, žinai, kaip, tipo, pradedi ieškoti priežasčių, kaip nedaryti, kas padeda tau stotis, eit, kovot, ruoštis, žinai, ir sportuoti? Yra, tikrai yra buvo, bet man asmeniškai padeda tas, kad tu turi tikslą, pavyzdžiui, va, yra man kova, aš turiu jai pasiruošti, tai yra mano tikslas ir tu jau neturi kito pasirinkimo, ką tau reikia daryti, žinai. Man, pavyzdžiui, reikia sportuoti. Ir viskas, tai yra didžiausia motyvacija, nes tai... Bet smegenys tau sako, bliam, seniukai, davai, lai, neįdė. O jau ir nesako, žinok. A ne? Nesako. Jau nu, žino, kad nenugalės. Nu jo, realiai, kaip žinai, čia CS programavimas yra, tu net negalvoji, tau reikia, nereikia, tu nori, nenori, tu tiesiog eini, žinai. Aš atsikeliu, būna kartais pramėgį ten tą rytinę treniruotę. Pusę valandos 20 minučių, tu ten mėgantis atvažiuoji tą treniruotę, bet jau žiūri, sportuoji, ne, ne, nu, net nepastebi, žinai, kaip tu sąlygai. Jo, jau prasilipinėjai. Autopilotai, kai tai pakeltas naktį. O griežtai su tavim treneriai dirba, klausyk? Ar visgi jūs labiau draugiškas santykis, ar tokio trenerio ir... Ne, ne, draugiškas, žinok, visiškai pas mus draugiškas. Ir mes per tiek metų jau sakau, ne tiek susidirbę, aš ateinu. Jakis jo pažiūri, jis mano pažiūri, aha, šiandien tą, na, to geriau nesakyti, apie tą nekalbės, žinai, nu, jaučiasi tas toksai stirbimas. Geras. Linas klausia, ar įmanoma Lietuvoje gyventi vien iš kovos sporto? Ar tenka užsidirbinėti kažkur papildomai, jeigu taip, tai kur? Jo, tai tą aptariam, kad turbūt nelabai, jeigu tu vien dabar, žinai, tik tais kovosi, tekia užsidirbinėti visur, šiaip. Iš visokių ten veiklų, dabar buvau Amerikoje, iš tikros darbo vizą, irgi dirbau Amerikoje. Papildomus darbus, ne kažkas? Jo, įdarbino ten amerikiečių įmonę, mane pasiūlė, buvo labai įdomu, nes į Ameriką šiaip buvo įdomu išvažiuoti. Pirmą kartą buvai? Ne pirmą kartą buvau, antrą kartą buvau. Bet šiaip įdomu pagyvenžinai, pažiūrėti, kaip ten žmonės gyvena, pasportuoti ten su tais visais kitais. Į bendrą sporto kažkokį klubą nueitą, ne irgi pasiparinguot, pasportuot, ar tu žinojai pas ką ten eini? Susiradau tenais vietoj. Ir susipažinai, ne? Susipažinau su visais, bet labai gerą klubą, iš tikrųjų pataikiau šiaip Amerikoje draugiškį žmonės, tas labai smagu priėmė, pamatė mano lygį, iš karto leido nemokamai eiti sportuot. Va taip, ne? Jo, va ten taip yra, ten žinai, kas yra Amerikoje, nevertina, jie nevertina pinigų. Jie turi pinigų, nu, yra ten tų pinigų, bet jie vertina žmogų, jie vertina kontaktus, va, tas draugystės tokias. Bendravimą, ne? Taip, jie, pavyzdžiui, vertina už tai, kad aš sportuoju su jais, duodu kažkokios patirties jiem, jiem, nu kas, aš nesumokėsiu tenais, $200 kainuoja. Nu, lyginant, nėra mažai, žinai, kaip Lietuvoje. Nu jo, bet o jiem ten čia? Nu, tai va, jie labiau vertina tą kontaktą. Žodžiu, jie norėjo su tavim pasitreniruoti, ne, kažkokį tokį užsienietį čia gavo, galvoju, patestuos botoks, ne? Nu, davėjom pamokų? Daviau pamokų. Jo. O pats kažką išmokai, išsinešiai iš ten? Be abejo, visada kažką išmoksti, tikrai išmoksti. Nebuvo taip, kad ten aš konsis ten kiekvieną dieną, žinai, sportuočiau. Būdavo 2-3 treniruotės į savaitę. Visada į sparingus eidau. Tai jie džiaugdavos, jie labai tikrai džiaugdavos, kai aš teinu su jais. A ne? Jo, jo. Nu jo, biški fresh meat, kaip sako, šviežios mėsos biški paduodat. Biški... Man, jie. Yeah. Maksius 2003 klausė, kuo užsiėmi apart sportą? Ar turi verslininko gislelę, o gal Kaune kokį nors verslą turi įsteigęs? Ne, iš tikro verslo jokio neturiu įsteigęs kol kas, bet gal ateityvo ir įsteigsim. Ką mes pažiūrėsim, ką verslininko gislelę turiu, turiu ar net. Kaip kateris gal nori šoks į kebabinę, tai po žinai. Ne, bet tai kebabinę negalvoju, tikrai. Kur tavo kaip sportininko gislelė, kaip tu manai, tave gali nuvesti? Tai, kričiausiai kažkur į sportą, sporto rinką. Norėtum savo sporto klubą atidaryti? Sporto klubą, kažkokį produktą gal sportininkam pasiūlyti, parduoti. O trūksta sportininkam Lietuvoje, klausyk. Kaip ir nieko, žinok. Visko yra, ne? Kaip ir visko yra, iš tikrųjų. Tik dar geriau reikia. Dar geriau galima. Geresnė įranga, kokybiškesnį produktą.
Žinai, viskas ką. O klausyk apie produktą, kokį viešesnį ir įrangą. Žiūrėk, buvo klausimas labai įdomus. Gijo Gijo 808. Gandai vaikšto, kad šokai ant farmos. Steroidų. Ne? Ar tai tiesa? Kokia tavo nuomonė apie sterus ir ar daug kovotojų Lietuvoje juos vartoja? Nu, geras klausimas, ar daug vartoja. Aš iš vis nežinau, ar kažkas ten vartoja ar nevartoja. Pasniega kuprinį švirkštų. Nu, aš nesu radęs ir iš tikrųjų nežinau. Pas mumis klube neturiu tokio pažįstamo kovotojo, kuris vartotų. Tik tu. Toks. Nu, yra, aš tik aš vienintelis. Tu naudoji? Ne, nu, iš tikrųjų, tai tikrai nenaudoju. Ir čia buvo o kodėl tokios kalbos yra? Prieš praeitą kovą iš tikrųjų buvo toks dalykas. Aš esu labai ryškus kaip kovotojas ir tipo raumeninas pas mane geras dėlis, bet tai ai, kaip personažas galvau ryškus. Ne, supratau. Kūnas, ir, tipo, bet pažiūrėtum mano, žinai, 16 metų nuotrauką, aš jau ten su presu stovėjau visas žiauriai ryškus, žinai. Pas mane taip yra, nu. Ir kai man parašo žmonės, tai ką tu ten vartoji, ką vartoji, pavyzdžiui, tai aš parašau, pabandyk tu režime pabūt. Sporto ir mitybos režime, pažiūrėsi, kaip tu atrodysi. 30 metų. Nu, tai, nu realiai, žinai, nu, tai eiktų į tą režimą sporto, ten 11 treniruočių per savaitę, tai tu galvoji, ar tau reikės ten kažkokių dopingų, kad tu gerai atrodytum. Nu, va taip yra. Tiesiog o viskas prasidėjo nuo to, nes per praeitą kovą su dirkščiu mano dirkščiais pastoja, man varė, tu ten vartoja, jį patikrinkit. Ir aš nuvažiavau, kaip jisai manęs prašė pasidariau testus. Ir parodžiu aptis testus ir viskas, sako, okei, okay, nu. O nebūna, kad čia dažniausiai, kas pirštų rodo, tas ir prisibesdėjęs? Tai va, čia, arba tas iš tikrųjų prisibesdėjęs ant sofos, kur tingi kažką daryti, arba irgi varo gal. Nevardys jisai steroidų, kaip tu galvoji? Dirkštys? Aš šiaip mano nuomonė galvočiau, kad nevaro, bet o... Žiūrėk, man lindiniausia dabar šitoj dalykas yra, dabar išsikirps šitą dašūdą, ir štai kur čia mes pašnekėjom, dėsis pas savo Instagramą ir kalbės kažką apie tai. Žinai, ir, jo, ir parašys. Jo, ir vėl jie rytoj pavydė. Rytoj Narauskas prisikalbėjo podcastą, vėl kažkur. Vėl rolas lenda, čia neįsia kažkur. Kur galvoju. Skaičiuosim taškus, gerai, darysim apžvalgą šito po... Žodžiu, tai tikrai kažką, tai jisai tikrai įdės kažką padarys. Nežinau, gal aš jo dabar nesu tas taikinys, nes turi jisai dabar kitą Vilnietį savo priešininką, kur ten laša. Jam, žinok, tik tai iš D-raidės žodžių pasakai, jis jau į savo dedas, jis yra aptarnėję. Net is not, klausia. Ar vis dar tiesa, jog dauguma kovotojų priklauso arba turi ryšių su nusikalstamomis grupuotėmis? Ar pats esi su jomis susijęs? Esi gavęs? Tai, be abejo. Be abejo, visi yra nusikalstamumu. Aš nusikalstamu. Kaip laikotis? Kaip tas verslas? Gerai? Gerai. Geras gyvenimas, įdomus. Ginklais, laikrodžiai, geri jachtos, atostogos. Ne, iš tikrųjų dabar tai tikrai nėra, žinai, bet... Kriminalinės policijos sunku kreipis šitas slėptis. Ne, tik kad ten viskas papirkta. Tai klausyk, kaip su nusikalstamoms grupuotėmis, ne? Buvo kažkoks tai... Pavadinkim taip, žinai, kaip kažkas tam tikrus verslus, ten pavyzdžiui, kaip laidojimai galvo, kad čia mafija tik tai yra, žinai. Ir jeigu kovotojas, tai būtinai su nusikalstamu pasauliu turi būti susijęs, žinai. Anksčiau, žinai, būdavo tas kovinis sportas ir ten žmonės iš to, sakykime, nusikalstamo pasaulio būdavo, ten netrindavosi, žinai, vis tiek kažkur kažkas, kažkom bendrauja. Bet kaip tu vertinsi, ten yra ir normalių verslininkų žmonių. Iš kur man žinot, banditas ar verslininkas? Tau vienodai jie, ne? Vienodai gerai tau atrodo. Nu, jeigu žmogus nežinau, geras. Štai. Manau, kad nebelikė tų grupuočių ir bandyti. Nu, tai va būtent. Struktūros per gerai dirba. Aš ir tą patį ir sakau, kad nu, ten kas vienam banditas, kitam verslininkas. Ten, vienam banditas, kitam Seimo narys. Nu, tai va būtent, kas vyksta čia, žinai, visur politikoje. Tai, žodžiu, o buvo kokiu nors ten tau, tarkim, žinai kaip būna, o girdė, mindė, maladės, čia biši sportuoja, girdė, eik, varam, biši padėsia, čia reikia vienai kalbėti, čia, žinai, perrašyti kažką. Ne, nebuvo, nebuvo, treneris man neleido. Treneris laikė, neleido. Apgynė tave. Apgynė, užgynė. Škat vaikai iššiukai. Eikit, nesilgite saunį. Ok. Papildistas klausia, radistas papildistas. Kur geriausi maisto papildai Lietuvoje ir ką pats vartoji profesionaliame sporte? Aš geriu, senim, belenkiek dabar visko. Vitaminų belenkiek geriai? Jo, galima taip daryti.
Aš jau atsikeriu ten bendrą vitaminų kompleksą, tada varau į treniruotę, geriu sportinį jėgą, kur padidina, kaip jis vadinasi? Kretinas. Kretina, va. Geras kretinas? Geras, gerai, sakai, reikia kretinas, net labai gerai. Ne sporto dienom kretiną gerti. Taip, taip. Tada šituos, kaip jis, žinai, ekspertų. Viską geria, nežinau. Pakal du ekspertas, žinai. Galim pradėti vardinti, amino rūštis, proteinas. Proteino šeikas, va, minkas. Ir tada epitomi dar geriu visą kompleksą, ten sanariam ir panašiai. Ką tu? Tai, va, labai gerai, čia visai gerai iš tikro. Aš irgi daug geriu dabar, nes gerai, geriausiai papildai, pradėjom. Važiuojam. Papildistas Kaune, siunčia visą Lietuvą, tikrai. Ir visko turi ir geriausiai, jo, kartu iš tikro dirbam dabar, dažnai lankausi ir man jis sudėlioja, žinai, ką galima gert, ką reiktų gert, ką vartot, nes prieš tai pas mane papildų buvo nulis. Kol nepradėjom kartu. Iki kada? Kiek kada čia pradėjai? Nu, porą metų va dabar atgal. Ir ką? Yra pokyčiai? Manau, kad yra. Anksčiau labai dažnai sirgdau, dabar tas pas mane daug greičiau, jo, imunitetas susiprės, tai va, aišku, dasideda vitaminai, amino rūkštis pas mane, sanariam glikozaminas, papildai. Ir kas dar? Magnis. Gal papildai šitas papildysis ir geras tavo draugelis, bet aš turiu epitomį dar geresnį draugelį ir mes tau turim dovanų. Papildu? Aišku. Ai, kaip aš mėgstu papildus vis dada. Ir žinok, tu jos galėsi dabar nuo ryto iki vakaro tapsę vartoti. Aš tau papasakos trumpai, pradėkime nuo to. Mes turim epitomį Joints Bovine Collagen. Tai va, čia yra va šitas didelis. Taigi, unikalios sudėties kompleksas sanariams su kolagenu. Reikalingas dalykas? Labai reikalingas. Hialuronas. O, tai žiūrėk, tai iš karto. Iš kiaušinių lūkštų milteliai ir MSM. MSM. Žinai, kas yra MSM? Ne. Paskaity. Pasuksiu, draugelį. Pasigilink. Papasakos. Ir ypač didelė dozė kolageno. Kolagenas, žinai, kam yra? Nežinau. Čia. Labai gerai. Ir labai didelės dozės ir koncentracijos yra net 12 tūkstančių miligramų. Ir vartoti labai paprasta. Plius papildomai yra vitaminas C ir kiti reikalingi vitaminai čia. Tai va. Tik tobulą. Čia iki kovos dar spėsiu. Tau bus for rest days. Tai kad, kaip sakant, visas netreškėtum. Šitas yra. Ačiū. Toliau. Epitome Spirit Melatonin Spray. Tai čia to atsinkas, o čia melatoninas. Melatoniną vartoji kartais? Labai retai kartais. Tai čia ir daug ir nereikia. Vienas šitas melatonino papurškimas yra 1 miligramas. Tai kalbant apskritai apie melatoniną. 10 kartų reiks. 10 apurškį? Aš 5. 5? Jo. Nu, 5 miligramus tam, kad jau čia melatoninas eitų. Ir va, melatoninas padeda mažinti laiko reikalingo norintiems užmygti trukmę. Tai reiškia, jeigu tu ten, žinai, planuoji, tiksliau nori greičiau užmygti ir geriau užsimegoti, tai siūlau eiti pirmas dalykas anksčiau megot ir greičiau užmygti pradės šitas. Ir čia turim epitome Spirit Melatonin Spray, purškiamas formos melatonin... Oi, palauk, kur čia melatoninis... Ne tą perskaičiau. Šitas dalykas produktas. Va, epitome cinko bisglicinatas. Teisingai reikia taip pasakyti. Produktas tai yra imunitetui, 25 mg cinko vienoje kapsulėje ir cinko šaltinis čia, aukščiausio biopasisavinimo cinko bisglicinato druska. Nice. Va tai va, tai tavo imunitetui, kad iki kovos tau nieko nenutiktų. Ir cinkas iš tikrųjų labai, va, ką naudoju, cinką naudoju. Kodėl? Ką pagrindė, jeigu tik biškį pradedu jaust, kad galiu peršalt, biškį pašalau, tai vitamina C su cinku. Va tai man yra rekomendavę kažkada ir iš tikrųjų veikia. Ta, žinau, apie ką tu kalbi, kai būna toks vidinis, jauti, kad vidui užsiveisė... Jo, toks kėjelė, biški lyg ir lažis kažką. Cinko, vitamino C ir aviečio arbatą ir mėgo. Ir melatonino. Cak, cak, cak. Gerai. Labas vakaras visiems žiūrovam. Atėjo laikas atsipalaiduoti. Grįžta žinovas grožio srity Rolandas. Ir atėjo laikas mano įstabaus grožio paslaptėlėms. Norit sužinoti, kas tai yra? Netrukus jums nemokamai tai papasakosiu. Rutina. Svarbiausias dalykas jūsų ir mano gyvenime rutina. Niekas negali keisti, viskas turi būti taip pat. Atsikėliai, prasimankštinai, laikas tau, visa kita nesvarbu. Gyvenimas, mažutė, palauks. Atėjo laikas tiesiog rūpinti savimi, valyk salotas, kiški save kiek eina. Saloto gali. Ir tada nepamiršt tos agurkus, kur nesuvalgiai. Užsidėk ant akių. O tada svarbiausia,
vidinė galia. Iš kur tu manai mano pasitikėjimas toks aukšto lygio? Aš tau pasakysiu. Mažutė, tai yra epitomė. Va tau kolagenas. Žinosi, kad tavo plaukai ir nagai neatrodys kaip tos. Pati pasakėjai jos pavadinimą garsiai. Dabar dėmesio, kodėl aš jį renkuosiu. Pirmiausia, Epitome Beauty Marine kolagenas turi tai, ko man reikia. Tai yra maisto papildas mano grožį. 12 000 mg. Pirmo tipo kolagenas iš žuvų viename kokelyje. Sudėtyje yra vitamino C, biotino ir hialurono rūgšties. O taip pat sudėtyje esantis biotinas padeda palaikyti normalią plaukų ir odos būklę. Taip. Toliau, didelė aktyvių komponentų dozė. Taip. Toliau, braškių ir rabarbarų skonio. Kas nemėgsta rabarbarų? Taigi, išpakuosiu parodys, kaip atrodo. Aš visur turiu tokį. Ir mašinoj, ir namie, ir rankinukė, ir pas draugus. Atvarau, atsigeriu ir gražėjau. Niekam neišduok. Ir nepamirškit, su maisto papildu Epitome tai lengviau. Maisto papildus Epitome rasi šiose vaistinėse. Derminai tai, 98 klausiu tavęs. Kai mergina, ar turi merginą? O. Kol kas šiuo metu neturiu, komplikuota situacija, bet neturiu. Kol kas šiuo metu neturiu. Tai turėjai išsiskyrę, tikėjai susitaikyt? Turėjau, išsiskyriau. Nežinau, ar tikiuosi susitaikyt, nesitikiu nieko dabar. Iš tikrųjų, man merginos neapsikraunu dabar, tikrai. Kol kas turiu sportę tikslų ir šiaip... Trukdo merginos ar padeda, klausykas? Yra ir tokių variantų, iš tikrųjų. Man netrukdo. Aš tiek gal neįsileidžiu, žinai, kad trukdytų. Jau pas mane yra viskas sportas ir viskas, žinai, jau turi žinot, kad yra. Režimu. Bet kiek yra variantų buvę, o jezu. Kokių? Susiranda pana ir dingo, ate, rezultatai krenta. Draugelis taip pat? Neina. Jo, pažįstamų iš klubo yra buvę bet tikrai nevienas. Bet ko, jisai tipo, labai įsimylė ir tiesiog nori būti kartu, ar čia tiesiog suvinioja panos, kaip sako, palindo? Bet kažkaip suvinioja. Vindo pas Jono, palindo po padu. Ir suvinioja kažkaip, iš tikrųjų suvinioja. Pradeda, žinai, ai, tai tu šiandien treniruoti eisi, o taigi planavomės kur ten važiuoti, Druskininkus į filmą, tai turėjom eiti, žinai. Va šitas. Ir jisai galvoja, tai ką man tą vieną treniruotę? Nieko nepakės. Padarys vieną klaidą ant galvo, žinai, leisi lipt, viskas atė. Po to bus pastoviai. O tai va. Arba skirsės, arba... Mokytis vaikai. Profesionalas kalba. Milita klausė tavęs. Goda, problema, Rolando laidoje sakė, kad jai patinka vienas kovotojas iš Utmos, galiu sakyti. Utmos. Paklausta, kuris sakė, kad pats geriausias. Ar tai nebūsi tas Godos problemos pats geriausias? Mindaugai. Kaip tu manai? Ar Godos problemos pas geriausias, nežinau, bet jutimėjai, nu, viens iš geresnių, iš tikrųjų. O norėtum sėst, kaip čia taip susipažinti, artimiau padraugauti? Mes iš tikrųjų susipažinę esam. Su Godą esam susipažinę, mes kaip kolegos, dabar kaip ir kartu dirbam į tą pačią pusę. Šiaip labai smagu, labai faina mergina ir... Smagu, kad Utma iš tikrųjų prisikvietė tokių žmogų, nes tikrai viską pagyvina. Gal dėl tavęs yra tvarė ten dirbti? Na, aš drįščiau abejoti. Nes tai sakė, aš dabar pasiruošusi su santykiam, man reikia tikro vyro, tikriem santykiam. Tai dėl to ir šoko, tipo, pas kovotojus, ten jis rinks kažkatais. Visi, nes aš ten mačiau ir kelią, ir ten ir kažkas filmavo Dominiką, ten Dominikas jai įsimylėjo, ten visi jai įsimylėjo dabar yra. Supratau. O jai ten pasirinkimo, va. Čia reiks pakovoti. Nu, žinok, čia dar reikės pakovoti. Ne per daug kovų gyvenime? Ne, reikės atsirinkti, kur veda jos. Rokis klausė, ar tiesa, kad draugaujate su Godo problema? Taigi, suprantu, ne. Nu, ne. Kaip bičiuliai, žodžiu. Stamputė Jeva klausė, ar yra kokia nors moteris reali, kurią norėtum turėti, bet dėl kažkokių priežasčių negali? Toks įdomus suktokas klausimas, ne? Čia įdomu, ką turėjo minį dabar. Gal, bandau, gal Jeva bandau, turėjo minį. Nu, bandau permest. Kokia čia man priežastis? Trukdytų įdomu, tai Jeva turėjo. Norėtum turėti. Bet trukdo man kažkas. Jo. Skiria mumis. Yra apie moteris, apie kurią svajoja, pavyzdžiui, ten scrollin Instagram'e, žiūri jos profilį, galvoja, va su šitą tai vaikų norėčiau.
Ne, nėra. Nėra. Nu, jau žinai tas, kad Instagram'e, žinau, kad ten daug melo yra, iš tikrųjų. A ne, koks geras požiūris tavo šitą. O kodėl taip tavo atrodo? Nu, ten per iškreipė tą vaizdą, iš tikrųjų. Realybė kitokia būna. Apie būna, žmogų iš tikrųjų. Patį? Ar... Tai jo, apie patį žmogų. Ir yra, nu, kad yra, tai buvo, kad Instagram'as. Netgi atrodo, tu pažįsti žmogų, bendravęs. Žinai, kaip iš tikrųjų yra, žiūri Instagram'ą ir vėl kaip gerai atrodo, kaip ten viskas fainai, ne? Ja. Bet... Realybėj? Realybėj, kitaip vis tiek biškai būna viskas. Nėra stebuklų. Esi, matau, kaip įsitikinęs tuo pats, ne? Esu įsitikinęs pats. Reikis klausia tavęs, save laikai labiau šeimos ar karjeros žmogumi? Ar ateityje norėtum turėti vaikų? Galėčiau būti ir tas, ir tas. Šiuo metu tai esu tikrai karjeros žmogus labiau, bet jeigu matyčiau perspektyvą, tai puikiai būčiau šeimos žmogus. Norėčiau vaikų, be abejo. Delfi šiuo metu vykdo iniciatyvą, pavadinimu Saugu, ne, kurie siekia priminti Lietuvos žmonėms, kad esame saugi šalis ir prie saugumo turime prisidėti kiekvienas mes patys. Tai tokie keli klausimai iš jų yra, ne, iš iniciatyvos. Lietuvos gyventojai gauna iš ankstinį perspėjimą, kad nuo Baltarusijos pusės juda priešiškos valstybės tankų kolona. Ką darai? Susipakuojate? Kokių veiksmų imatės? Gal panikuoji? Ne, nepanikuočiau. Tai ką jau pripanikuosi? Nesipakuočiau, niekur iš tikrųjų nevažiuočiau, turbūt. Greičiausiai niekur nevažiuočiau. Kokių veiksmų imatės? Kokių veiksmų, tai kokia būtų situacija, neaišku. Likčiau čia, jeigu reiktų, ką nu, nei draugų, nei šeimos, nieko nepaliksi, ką reiktų daryti, tą ir daryčiau. Į kaimyninę valstybę, hipotetinis klausimas tau, į kaimyninę valstybę įžengia priešiškos jėgos. Aktyvuojasi penktasis NATO straipsnis. Per kelias dienas į Lietuvą plūsteli sąjungininkų jėgos. Ką jūs darytumėte tokioje situacijoje? Čia tas karas jau taip rimtai iš tikrųjų yra, čia jau reikia man pradėti ruoštis. Pasiruošus visą laiką yra lengviau negu nepasiruošus. Žinai, kai būni pasiruošęs, tada priešas bijo eiti, nes žino, kad mes geriau pasiruošę negu tie smurgiai. Neturiu atsakymą, žinok, šitą klausimą. Bet aš tikrai pasigalvosiu. Ne? Šiuo metu neturiu, bet aš pasigalvosiu. Tai žinok, šitos... Kitą savaitę atsakyčiau. Čia žinok, šiaip šitos iniciatyvos tas saugų ir yra pagrindinė tokia žinutė. Ne tai, kad čia, žinai, dabar turi imtis veiksmų kažkių, bet tiesiog susidėlioti tokį planą, gal atsakyti pačiam savo. Neseniai tapai lietuviško kovinio sporto organizacijos UTMA čempionu. Tai nugalėjai prieš prieštaringai visaip skirtingai vertinama Dominika. Tai... Buvo šiaip iš tikrųjų pagrindinė kova, kiek aš atsimenu, viena iš pagrindinių kovų, ne, tokios top 3, sakykim taip. Kaip tu apskritai ruošėsi tai kovai, buvai pasiruošęs, žiūrėjau kažkokių tai trumpų intro ir kaip jauteisi gal po kovos jau? Buvo labai smagu iš tikrųjų laimėti tą titulą. Ta kova dar buvo mūsų tokia apylygė, tikrai, kuri buvo verta, tiek jisai, tiek aš galėjom dėl to titulo kovot ir išlošiau aš. Tai žiauriai tikrai buvo smagu. Pas diržas buvo įspūdingas tos organizacijos, nes aš turiu ne vieną diržą, turiu gal tris dar diržus be to, bet šitas yra pats geriausias, pats sunkiausias, pats kokybiškiausias ir wow, man patinka šitą organizaciją, aš ją pasirinkęs esu, kaip buvo pagrindinė Lietuvos organizacija ir tikrai smagu ir aš tikiuosi, kad aš tose topose ir liksiu, kad aš diržą apginsiu, kad aš liksiu top, dabar esu UTMOS sąraše pirmoje vietoje. Tikiu, kad kovosiu, laimėsiu ir liksiu tos į pirmos vietos. Žinai, tas kovotojas po, sakykim, pergalės, nu, dažnai matai, kad ten žiaugiasi, švenčia, draugai išsveikina. Kas viduj, kokios mintys yra, žinai, pirmos, tipo, jie, aš šaunuolis, aš, tipo, įveikiau, žinai, arba, fū, nepasišiukšlinau, žinai, arba, fū, pasuk tėvam pasakyti, kad perlaimėjau. Nu, žinai, kokios pirmos mintys galvojai? Visiškai jokių, kad ten paskambin dar kažkam. Tiesiog komanda yra ten komandas, enjoy. Komanda, jo, bet žinai, kas yra, žinai, kad va, laimėjai, pasiėmėjai tą diržą, jau eini į rūbinės ir jau prie, link rūbinių, rūbinėse tai gaudo jau, tas, sako, tas nuotrauka, žinai, viskas yra gerai, viskas yra labai smagu, bet va, tik tais ten
po visų intervų, po visko, noris tos, žinai, ramybės šiek tiek. Nu vis tiek kova, tas nuovargis, dėmesys, noris tos ramybės, va, pačilini ir po to vėl gali važiuoti, nes dėmesio tikrai nemažai, ten fotkintis, klausimai ir panašiai, daug jo, daug energijos tuodė. Bet tas yra smagu, man yra smagu. Tai nemažai, manau, žmonių rašė ir tau šiaip Instagramą. Rašė panos, o kaip faina, kad laimėjai, sveikinu labai, ten varom rytoj kavos. Keičiasi santykis į tave po pergalės, merginų? Būtent po pergalės šitos, aš nežinau, bet jo, iš to kovinio sporto, aišku, po serijos gal tų pergalių, būna atsiranda tikrai tokių žinučių. Tas laisvas dar girdi, ko šiaip, ko tas laisvas? Jo, reikia galvoja permušti. Pakuot. Ir būna tokių iš vis jau hardcore, tokių, kur jau ten visiškai. Su adresais, tipo, telefono numeriais ir aš ten laiku. Padarysiu tą, geriausia būsiu tą visokią ten, ką tik nori, žinai. Nu, išsamiau, prašau, ką, pavyzdžiui? Aš išsamiau nežinau, aš neklausiu, ką ten išsamiau siūlo, bet yra netgi sakę... Klausė, gal labiau klausimas buvo, sako, aš pasidarysiu tetruotę, žinai. Su to vardu? Jo. Ar veidu? Narauskas pasirašysiu, žinai, bitės. Jeigu su manim draugausi, tai buvo? Net nebūtina draugauti, nu šiaip su. Ar galėtų? Šiaip tiesiog patinka turbūt kovinis sportas, patinku aš kaip sportininkas. Ir žinau, kodėl tos noras yra. Aš esu visiems sakęs, tarsi, jeigu kažkas nori daryti tetruotę, galit varyt, aš tik tai įdėsiu kokį nors logotipą į tai, žinai, jo, aš dengiu tatuškę, kur nori, kokią nori dydžią, bet būtinai bus, arba čia tatu nuo Rolando, arba bus koks nors negyvas eteris, arba koks nors nepatogus klausimai, kažkokį logo vis tiek įdėsiu. Nu, tai tokį tau, tai čia galbūt. Galėtų, o ko nori? O tai tau nieks nėra pasiūlė tokį, nieks nenorėjo dar. Ne, yra kas darėsi, aš atsinu radistų laikais, man atrodo, mes esam padarę tatuškę for free. Biržas norėjo, radistų logo mes padarėm, patenkinti. Aiz, logo tiesiog, gal ja. Fainas logo turbūt. Gražus, geras toksai. Nu, tai jo Norauskas, jeigu nori statuiruoti, davai, varyk, sakyk. Aš dengiu, kas nori Norauskas statuiruoti, aš dengiu. Tai tikrai matys šitą laidą, tai va. Nu, Narauskas ant rankos. Ir kokį logo reikia tada dėti, kažkokį logo reikia. Man tinka tik Narauskas. Narauskas, by Mackevičius. Bet jeigu pralaimėt, pradėsiu ir norės nutrinti, parašyti drikštys, jeigu norės. Dengiu. Viską varma. Iš karto du galima. Šitą už šitą gal ne, bet jeigu nori tokias tatuškas daryti, crazy kažkas keistas tatuškas. Bet tu esi crazy visiškai. Man tinka, aš dengiu. Pažiūrėsim. Aš manau, kad tatu salonas pasirašytų for free šitą padaryti. Mes reklamuosim tatu saloną į pirdolins. Jeigu norit Narausko veidą per visą nugarą, dengiu. Nes tikrai didelė gali būti tatuškė. Labai. Krūtai. Gerai, važiuojam toliau. Ir buvo klausimas Dominikas. Po paskutinės jūsų kovos kaltino teisėjus, kad jie blogai suskaičiavo smūgius. Ką pats manai apie teisėjavimą toje kovoje ir apie jų darbą kovos vietoje? Jo, aš tai tikiu ir sutinku su jų sprendimu be abejo, nes ten tie teisėjai tikrai teisėjauja, ne tik Lietuvoje, international yra, jūsinį važinėjo teisėjaut, nežinau, koks tikslas turėtų būti nuteisėjaut, bet ką dar pats Dominikas buvo paskaičiavęs savo profilį, siuntė man, tai ten iš vis iš kosmoso kažkur įbūt, ten jau prasilenkė, iš vis, žinai, su visu. Realybė. Aš ten parašęs du smūgius pataikiau, žinai, jis ten 40. Čia net, nu, net taip žiūrint kovą ir neskaičiuojant, nu, nerealu, kad taip įmanoma būtų. Tai aš tikiu teisėjų sprendimu, tikiu, man viskas tinka. Gedrioks klausiu tavęs, Mindaugai, palaikau tavo pergalę prieš Klauną, bet ar tikrai penktas raundas buvo tavo ar Dirkščio? Kaip jis pats sako? Kaip tu manai? Buvo mano raundas. Nežymiai, bet buvo mano raundas. Ir aš galvoju, kad jis padarė ten klaidą. Jis galėjo laimėti tą raundą galbūt, jeigu būtų irgi ėjęs į priekį, spaudęs. Bet kažkodėl pasirinko taktiką atsitraukimo, aš nežinau, gal kas jam, sakė, treneris gal ar kažkas. Kad... Gynybinį. Gal sakė, tu čia labai stipriai laiminėjai, atsitraukinėk, žinai. Per daug laimys, ane, duok biškį šansų jam. Jo, nes iš tikro jis galėjo dar dirbti, žinai, tą raundą. Eit, nu, nes kai lygi kova, tu negali eit atgal, atsitraukinėt, nu, bėgiot raundą. Niekas neduos tau pergalės už tai, kad tu bėgioji.
turėjau labai stipriai laimėti kovą, kad galėtum daryti. O čia buvo lygi kova, buvo penktas raundas sprendžiamasis ir nu, tiesiog parodė, kas norėjo labiau laimėti kovą. Ir turėjo tam jėgų dar. Svajūnas Goberis klausė tavęs, kaip apskritai vertinė Dominiką kaip kovotoją? Kaip manai, ar išaugs kas nors iš jo gero, ar ir liks toksai vėjavaikis? Aš manau, kad išaugs iš tikro iš jo kažkas gero, čia kaip sakė, nes jisai motivuotas sportai yra. Šiaip disciplinuotas, motivuotas, jisai sportuoja, tobulėja, galiu pasakyti. Ir jeigu nepamės kelio, manau, kad jo, tikrai išaugs. Nes jis kaip kovotojas nėra blogas, jis geras kovotojas, jis turi ir kitų laimėjimų. Ten Europos jaunių čempionatai yra laimėjęs Muay-Thai. Kaip sportininkas jis tikrai yra geras ir motivuotas. Kasparas klausė, sveikas čempionė, būk atviras, skalė nuo 1 iki 10, įvertink savo savijautą. Kiek to bloga klausytis ir matyti džiunglių karaliaus išsišokimus? Pitaką dedam. Per vidurį žodžiu. Dedam pitaką, nes dažniausiai tai man būna toksai nekreipiu dėmesio, nu, daug nesudomina manęs jau daug dalykų, ką jis sako, visiškai be jokių emocijų. Tai. Nes Domas tą pačią pusę klausė, kodėl visada išlaikai išlieki toksai santūrus? Prieš, pavyzdžiui, kova su Dominiku, kai jis daug šneka ir tave provokuoja, ar nesinorėjo pystelti jam vieną į smakrą? tai norėjosi, aš nu, per kovą turbūt ne vieną į smakrą įsigiau. Tai jo, bet yra tam kova. Nikas klausė, ar planuojate ir trečią kovą? Ar planuojate kautis trečią kartą? Kol kas neplanuojam. Bet žinai, niekada nesakyk niekada, ateityje neaišku, kas bus. Bet greičiausiai neartimoji dar. Lukas Staskus klausė, ar pamatysime kažkada Mindaugą pagal MMA taisyklės? O, čia geras klausimas, nuo pat pradžių mes kalbėjom. Mm-hmm. Norėčiau tikrai išbandyti, bet kol kas imtiniauti nemoku ir dar neimtiniauju. Tai irgi greitų metų ne, bet jeigu bus šansas, jeigu bus proga, jeigu turėsiu laiko tam pasiruošti, tikrai norėčiau išbandyti. Kas Barenko klausė, mačiau Mindės, kraidai su Mocu gatvėse, ar nelaimės atveju paukosi organą? Donoro kortelę turi? Kas skraidau, tai nieko aš ten neskraidau, bet neturiu donoro kortelės. Netiktų gal įsimt, bet tikrai, kad paukočiau, tai tikrai. Ir šeima sutiktų, ar kažkam, kad ten reikėtų, tai 600% be klausimų. Ponės ir ponai, šiandien pas mūsų svečiuose buvo Mindaugas Narauskas. Na, plojam gerai. Ir pats savo šaunuolis. Kietas, profesionalus, rimtas, įdomus kovotojas. Aš linkiu tau daug pergalių, jokių traumų ir kad gyvenime, kaip sakant, viskas sektųsi va taip. Va taip. Max, ačiū. Ačiū tau. Smagu buvo. Ačiū, kad atvarėjai. Klausyk, aš tau dar dovanų iš tikrųjų. Davai, važiuok, kas dingo. Pažiūrim, papasakok, prašau. Sės, pažiūrim, kas čia yra. Tai va, jo, įdėjau tau dovanų, maišelis ne pas gražiausias. Čia yra papildai miegui. Be melatonino ir be gabos. Nu, čia tiesiog vitaminų kompleksas, žolelių kompleksas. Nes melatonino irgi pastoviai negali vartoti. Labai neblogas produktas. Ir čia yra juostelės. Va. Kaip galėsim jūs veikia? Bandyti. Nu, jeigu vieną išpakuosim, sugadinsim, pabandyti. Ne, pakuojam. Nu, davai, išpakuok, parodyk, kurią vieną. Tai, dabar galvoju. Kuo jos skiriasi? Juoda. Niekom nesiskiria, čia skiriasi spalvos. Ai, gerai. Čia iš tikrųjų pakavimas... gan naujas produktas. Užsienį yra, iš tikrųjų, net ir USC remėja dabar jau daro tokius dalykus. Sporto, tos juostelės, jo, bet gali naudoti ne tik sportę. Žinai. Gerai. Čia va, Wing Hill puslapyje daugiau yra informacijos, aš skaitysi tokią va juostelę. Susideda nosės, praplečia tavo šiek tiek šnervės. Tiesiog išpakuoti reikia? Jo, nulupi, o prisigliuoji čia, bet aišku, žinai, nusivalyti reikia gerai, kad priliptų. Kuriai maždaug vietai? Kažkom. Po, už, jo, žemiau kuprelės tos. Va, taip va. Geras. Prisilipinai. Prilipo normaliai. Ir žinai, praplečia ir iš tikrųjų padeda. Ir man labai įdomu paklaus, pavyzdžiui, eisi, pasivaikščiot, bėgsi, krosą, žinai, ar iš tikrųjų veikiantis dalykas. Nes o čia viena jinai? Man jisai veikia, žinai. Ne viena. Geras. Sen geras. O čia ačiū, daug yra? Yra daug. Čia, nes čia šitos juodos, o čia yra permatomos. Nu, tai žinai, su juoda gatvėje ten neįsi, gal kažkam nepatinka.
Naktį gali naktį irgi padeda nuo knarkimo. Koks geras bairis. O čia grinai va, nakčiai yra dalykas. Mhm. Burnos vėstelė. O nusiplėši, suklioju. Ne, šitą ne. Galėsi pasibandyti namuose. O, pavyzdžiui, sėdėsi, žiūrėsi teliką, užsikliuosi, kad grinai kvepotum pro nosį. Bet čia būna, žinai, žmonėm labiau, kurie turi problemų su kvepavimu, su pertvarom ir panašiai, kad išmokim kvepot pro nosį, nes tiek tas kvepavimas kitoks, žinai, pro nosį gaunasi. Mhm. O nu, čia? Čia yra kitos spalvos, tiesiog permatomos. Va šitos, ne, juoda, balta, vienodai. Taip. Nu, ačiū tau labai. Šau. Lauksiu atsiliepimų, kaip tau ten. Nu, aš mačiau internete, kad šitas dalykas yra, bet gyvai nebandžiau. Nu, ačiū, ačiū. O, išbandysi. Davai. Jūsų pripažinimas mums didelis įvertinimas. Kartu ir dar didesnis įsipareigojimas jūsų geram skoniui. Wolfas Engelman. BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerai jaustis yra kelionė. Mėgaukis kiekvienu jo žingsniu kartu su Epitome. Unikalus kompleksas jūsų grožiai. Epitome Beauty Marine Collagen sudėtyje turintis didelę dozę aktyviųjų komponentų tik gintarinėje ir Norfos vaistinėse.